Gerbiamas ministre, aš turiu klausimą iš konkrečiai šito įstatymo projekto, apie kurį mes ir turėtume kalbėti. Aš matau čia sodros lubas. Manau, kad tai yra geras pasiūlymas, kuris leisiu pritraukti daugiau gerai apmokamų darbo vietų į Lietuvą. Tokį pasiūlymą aš teikiau praeitoje Seimo sesijoje, stovėjau toje tribūnoje, labai panašias lubas siūliau. Ir iš jūsų frakcijos, iš jūsų partijos delegavusios jūs ir kitų kolegų sulaukiau įvairių epitetų, kad aš esu gopši, kad mes nematome kažkaip tai, kokios nuodingos tos sodros lubos būtų. Tai kas vis dėlto pasikeitė, kad štai dabar jūs jau teikiate šį projektą, nors vienbalsiai koalicija buvo atmetusi mūsų siūlytą projektą? Ačiū už klausimą, tai aš tiesiog priminsiu, kad vyriausybė šiuo atveju yra labai nuosekli. Praėjusiais metais vyriausybė taip pat siūlė įvesti sodros įmokų lubas. Nežinau, kokių epitetų susilaukiau aš, bet mes esame labai nuoseklus, matyt ir koalicijos trapumas tam turėjo įtakos. Manau, kad visi argumentai kalba už tai, kad šitam pasiūlymui būtų pritarta ir aš tikiuosi, kad jis bus palaikytas.